Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infirei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Labas rytas. Na, medžioklė įvyks. Medžioklė, kaip sakant, bet kokiu oru įvyks. Gerbiami medžiotojai, labas rytas. Kepurės nusimkime tik trumpam, nes kaip ir sakiau, jeigu per medžioklę nėra sniego, reiškia, jinai nevykusi. Šiandien tikėkimės mus lydės pats Hubertas. Sveiki dar kartą. Sveikinu visus susirinkusius į Panevėžio medžiotojų ir žvejų draugijos būrelių pirmininkų medžioklę. Praėjo daug metų, kada ta tradicija buvo nutrūkusi ir tikrai smagu, kad mums pavyko ją atgaivinti ir kad vėl lapkričio mėnesį mes tradiciškai renkamės visi būrelių klubų pirmininkai. Šiemet, dar sakyčiau, ši medžioklė galbūt yra ir tokia išskirtinė tuo, kad šiemet Panevėžio medžiotojų ir žvejų draugija švenčia 75 metų jubiliejų, oficialų jubiliejų. Kadangi draugija, kaip žinote, buvo įkurta 1947 metais, oficialūs dokumentai, kurie išlikė. Be abejo, medžioklė Panevėžio medžiotojų draugija, vadinosi taip kažkada, jinai ir buvo ir prieš karinių laikotarpių, vienok jos steigimo ir registracijos dokumentų nėra išlykę ir datuojama įkūrimo data jau pokario laikotarpiu nuo 1947 metų. Pokario metais, kaip žinote, įsikūrus draugiją, pradėjo gyvuoti, pradėjo daugėti narių ir 75-ais berods čia sovietiniais laikais buvo įkurtas parodomasis medžioklės ūkis ir dabar mes, kur draugijos esamam pastate, įsikūrę esam, ten būdavo ir žvėrių priėmimas ir apdorojimas, visas rusys buvo cechai, kas esat buvę. O šiai dienai galim pasidžiaugti tikrai, kad draugija mūsų atsigavusi, gyvuoja ir tikrai smagu, kad mūsų medžiotojų skaičius jau tikėkimės, galbūt šiemet pasieks netgi 1000, netoli esame, vienijame 30 būrelių ir klubų. Medžioklės plotai Panevėžio rajone, ribojasi ir su aplinkiniu rajonais. Tikrai turime gausią populiaciją faunos, tikrai daug yra elninių žvėrių, taip pat atsigavus ir briedžių populiacija ir medžiotojai gali pasidžiaugti, kad atsigauna ir šernai po maro, kuris tikrai labai smarkiai praėjo ir čia aukštaitijai. Tikrai turėjom daug labai kritusių šernų. Taip kad žvėrelių turim, turim gerą kompaniją, turime medžiotojus, kurie čia susirinkę, tai mylintis gamtą, tausojantis tradicijas. Ačiū vyrai ir noriu palinkėti visiems šiandien geros medžioklės. Šiandien medžiosime Panevėžio medžiotojų žvejų draugijos būrelio devinšakis medžioklės plotų vienete. Būrelio pirmininkas Remigijus paskui pristatys visą tvarką. O dabar norėčiau palinkėti geros medžioklės ir paskelbti medžioklės pradžią. Ačiū. Būkim matomi, užsivilkim ir žiūrėkim kampų ir saugių šūvių svarbiausia. Daugiau medžiojam, turim, praktiškai tik tai nebeturim limitų raguotam briedžiui, o daugiau viskas pagal įstatymus. Tai ir raguoti elniai, ir patelės, stirnos ir visi švelnia kailį. Tai supratote, kolegos, medžiojam pagal medžioklės taisyklės, pagal nuostatus.
Planuojame šiandien 3 varimai, 2 varimus iki pietų pasidarysim, paskui mes užvažiuosim į sodybą, trumpai užkasim, papietausim ir po pietų dar turėsime vieną varimą. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infrei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Infrei. Aukščiausios vaizdo kokybės termovizoriai, naujausi 12 mikronų sensoriai, 3 metų garantija ir lietuviškas servisas. Plačiausias termovizorių pasirinkimas tik pas oficialų atstovą Infrei Lietuva. Irei.lt. Matyk bet kokiomis sąlygomis. Naujasis termovizorius Night Pearl Scopes pagerins medžioklės kokybę. Termovizorius turi 5 spalvines paletes. Naują keramikinį Vox jutiklį su 12 mikrono technologija, naują vaizdo gerinimo technologiją, iki 8 kartų skaitmeninį artinimą su vaizdo vaizde funkcija. Kompasą. Objektų aptikimas iki 2500 metrų. Galimybė filmuoti bei fotografuoti. Wi-Fi prievada. 3 metų garantija. Night Pearl Scopes termovizoriais bus patenkintas net reikliausias klientas. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infrei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas. Slumeriukų mažai naudosimės. Čia šovinė principą. Mažieji numeriukai, į tą pusę eis, didieji, į tą pusę. Nu, liktai visi jau. Nuo kulkas bus pirmas. O, grenai reičką įdėmsi savo. Tai kiek vaizduoji žmonių? Vien tik vis, kiekie tau. Kiekie mindės. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ir Petrui bus labai netoli, jis liks prie biržės, o šitą iš karto pastatys. Organizuojame klubo pirmininkų medžioklėje. Pirmasis sniegas šiais metais. Medžiotojams matomumas geresnis, nuotaika puikesnė. Kaip žvėrelė judės, matysime. Ir svarbiausia, kad būtų gera nuotaika, bendrautojam ir leistojam laiką gamtoje. Šeši septyni elniai.
Ten yra elnės žeistas, labai nerėkit, kad nepasitrauk. Ar čia jie kažkokį garsą duoda? Ai, garsą duoda. Aha. Varovai sakė, ten yra vienas medžiotas gulį patelė. O ką pats šoji? Irgi elnė, žiūrėk. Elnė, ne. Patelė. Jo, čia nufilmavome, gal pasirodė čia idealiai, o čia šoko. Varovai, žinai, netoli, keli šimtai metrų, tai susilaikė. Paskutinė, kai gydys negalėjo, man atėjo patelė. Nu, matas kas to. Mato. Idealiausiai tai tas elnis, aišku, čia atbėgo, atbėgo čia peršoko ir ties ažalu. Tai tik 10 metrų. Mažytė smulkmena, tai reikia pataikyti. Ne, mes jau nemedžiojom, nes varovai buvo per... A, jau po varimo, ar ne? Nu, ne, nu, 200 metrų gal. Varovai man irgi prabėgo 20 metrų, bet, nu, kiek čia pat varovas girdžiu. Ne, patelė, bet stambės, sakyčiau. Sveikai imitės antrame. Ei, jau pažiūrėt, bet kada šnygo, kol kada kraujo nematė, girdėjau, kaip šneka. Kas greit prabėgo, nieko jau atrodo. O tu norėtum, kad taip kaip pensininkas, ar ne? Jau. Numirtų. Taip, pakutėna ir... Kas jam belieka, nežinau. O mano šuvė to prasimėte čia? Ne? Bent aš nevačiau. Nu, aš jau. Mano aš jau. O aš jau atsidešinu. Jau. Pakrita. Įėjimas į kairę pusę. Nu, ką matėt? Dvi stirns. Aš irgi kažkur dvi stirns ir elnys. Prabėgus. Vienas. Ir nepasiruošęs įgydys. Įskylio, va, tėvą, va, čia skilutė. Jis matai kitą. Ką sumedžiuojam? Elnio patelytė. Patelytė. Aišku. Pastai dėl to elniuką nuolį. Gražiai, tai jie gražiai sumedžiuojam. Paik. Buvo toks medžiotojas, amžinatilis entuziastas, labai jisai... Valdas. Valdas labai grįžo, dirba ilgą laiką Anglijoje, paskui grįžo ir užsimė tais reikalais. Tai čia vis praeis buvo ją nors, ją tveikins noras iškasti, ją žuvičių gaudyti, bet žmogus labai netikėtai pasimirė. Tai va, paskui mes jau tiesiam tos darbus pradėti, bet čia 4-5 metų tik praeis buvo. Šiai būrelis tai jau kokį, man atrodo, 50 tikrai metų. Turnės aš jau... Kad kai kūrės, būreliai, kai tik... Nu. Jo, aš, nes aš medžioju jau 40 metų, man tėvas buvo pirmininks, prieš tai ta tėvas medžioja kokį 20-15 metų, tai vat taip. Tai čia maždaug Lietuvoje tai buvo, kad 68-70 metų tą formavo. Nu, pats, jo. Jo, šitas toks mūsų brazidoms ir pirmininks ir aš, visi tokios kartos. Tėvai, sūnai... Kartu medžiotų? Jo, čia, žinau, praktiškai nėra svetimų. Čia tokie, nu, ne tokia svetimų, bet visi tokie... Turgi tris panelis, irgi. Dukra medžioja, kita medžiotoja, vėl dukra, jos ne taip, kad kur nors tokios pasakyti. Jis ir man senelis, amžinatelis tėvukas, o dėdė Petras dar pagros jum. Ir daug kur taip pat, jis tradicijos. Kaip pasakyti, Lietuvai dažnai susidurėm, kad su vietovardžiais sutapatinami būreliai, su miestelio, kaimų pavadinimais, o pas jūs toks įdomus pavadinimas. Jo, devinšakis. Pažalažo. Pirms sakė devinragis, ne devinragis. Devinšakis buvo. Nu, devinšakis. Ir ant jau kardavo nusidėjėlis, kaip sako. Ir tokį mystik devinšakis, elins, nu, tai praktiškai... O tas ažalas tai nėra tik tais vietovės? Ne, tik vietovės. Tik vietovės.
Tai turbūt prieš tai, prieš tą sodybą, sukuriant, sakysim, šitą dorojimus, patalpas, visą kitą, jūs ir neturėjote, ar turėjote kažkokią pasaulyje? Mes turėjom, kits pas mūsų vieną medžiotų turėjom, dar vieną lupiklą turėjom, oficialiai registruotą. Mes turėjom visur. Tik smulkesnių, bet čia dabar bazė pagrindinė įsikūrisam. Bet bendra, čia jau nieks negyvena, čia mes nupirkom tą namą, žmonės, kai išsimirė visi, tai tam kaip, čia jau mūsų, grinai, mūsų viskas. Na tai ką, kai įsikursit visą sodybą, sukviesit aplinkinę bendruomenę, žemės kalimimkus ir mus gal pakviesit iš šiandien. Dabar tik pradžių, pylimą pjovim, seglų, pušelį sodinimus, nu vien žodžiu, vidus namą irgi išorė atrodo šiaip su vidu, jau baigėm įrengti ir medieną iškalti, nu gal tu žiūrėti, pažiūrėti. Šaunuolė, kaip sako, gera pradžia pasidarė. Jo, stengiamės dėl savęs, jaunimą palikti, viskas. Ta? Vėl tą patį tvarką kaip ir pirmam varimui. Tik šovinys laimingesnis. Tas didesnis. Rėmas paskutinis bus, nenaisi tai tiek toli. Aš pirmas. Tegu pirmas bus. Tiek toli nenaisi. Tegu šiai dabar. Nes reikės eit va taip iki dragonio nuo pusės. O čia pasidėsiu. Gerai, pirmas bus. Gerai, rėmai bus į pirmą. Antras, trečias, tau kiek palikti dabar? Ne, tu... Tik iki gardą eisiu. Aš šeštinai pavarysiu. Gerai, visi važiuojam. Kas dabar paveš? Varovai viskas, aišku. Jūs pirmen kampą ir sustosit. Klipą tu skyrius. Mes tikrai su ūkininkais neturim problemų, tikrai draugiškai gyvenam, susišnekam, tikrai ir gaunam signalus, kada reikia arba bebravietės pašalinti, kurios tvindo laukus, arba jeigu žvėris daro pasėliams žalą, tai tikrai yra susikalbėjimas ir kažkokių konfliktinių situacijų su ūkininkais tikrai neturime. Yra realiai, kurie draudžiasi savo medžioklės plotus, reiškia, nuo padarytų nuostolių, tai pagrinde, jeigu būna nuostoliai, tai kukurūzams būna daromi, žodžiu, rapsų pasėliams, bet sakau, kad kažkokių konfliktinių situacijų ar ką būtų, tai tikrai neturim. Taip pat savo medžiotojų gretose mes turime nemažą skaičių ūkininkų, kurie taip pat ir padeda ir šerti žvėrelius, žodžiu, tai tikrai galim pasidžiaugti, kad konfliktinių stacijų nėra pas mus. Kaip su vilkais? Vilkų turim, tikrai vilkų turim. Ir kiek dabar žinau, bent jau Panevėžio rajone berods 3 vilkai yra sumedžioti, galbūt jau duomenys yra pasenę, bet vilkų tikrai yra. Ir aš manau, kad tas sprendimas padidinti vilkų kvotą buvo labai protingas, paremtas mokslininkų reiškia tyrimais, tai tikrai ir jau dabar, kiek teko domėtis, tai vilkų tie sumedžiojimo limitas smarkiai tirpsta. Varimas prasidėjo. Tikėsimės, kad ir pas mus kažkas ateis. Išsimsim šovinius. Nuskambėjo, kad tik tai medžioklės ragas miške skelbiantis antro varimo pabaiga. Varime buvo
šeši šūviai. Eisim į susirinkimo vietą, žiūrėsim, ką vyrai bus sumedžioję, pasidalins įspūdžiais. Mes nesulaukėme nieko. Bet, žinote, medžioklė yra medžioklė. Miškė, ką nors matėm? Daug gražių vyrų. Aš tai apie dienos klausimą. Taikliai pasakyta. O gyvūnijos, ne, dar nematėm. Bet dar pamatysim, dar ne vakar. Lapė, žinai, reikia liepę švilinę kainą smedžiuoti, tai ir smedžiuojam. Nu, tai da parazito gal. Labai gražiai mirė, be vargo, net nesuprato, kas buvo. Tai jūs, pons Petrai, įsikalbėjom, kad jau jūsų medžiotojiškas stažas 55 metai, buvęs ir būrelio vadovas, ar ne? Dabar tik kaip garbės medžiotojas vis nepleidžiantis šito pomėgio. Jūsų akim medžioklės ūkis šiandien po 30 nepriklauso, daugiau kaip 30 metų Lietuvos nepriklausomybės. Kaip atrodo? Labai gražu. Ir taip, žvėrių yra. Nepleistas. Lietuva nepleista yra. O pačių medžiotojų kultūra? Pačių medžiotojų kultūra, santykis su gamta, sakysim, savikontrolė, ar tik išorės teisės aktai? Anksčiau ir buvo tvarka, mano tėvuks ir buvo vadovas ir būdavo tvarka. Jeigu tvarkos nebas, bus blogai, teisingai. Turi tvarka būti. Jau medžioju 2,5 metų, nuo 18, tai jau nemažas laiko tarpas. Ką sumedžiojai paskutinį kartą? Buvo elnės, 1 metų, filaragis, bet selekcinis. Tai atliukau selekciją, dar tik tais pačiais pirmaisiais metais jau. Trečias varimas jau pasibaigė, tai kiek girdėjau virš 10 buvo, tai reikės eiti pasižiūrėti, ką kolegos sumedžiojo. Šios mūsų dienos medžioklė baigta. Tikrai noriu padėkoti visiems visų pirma už taiklius šūvius, už gerą susiklausimą, už gražią drausmę. Ir ačiū visiems už gerą nuotaiką. Šiandien mūsų medžioklė skelbiama baigta. Laidą remia Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugija. Laidą remia oficialus termovizorių atstovas Infirei Lietuva. Geriausias medžiotojo pasirinkimas.